Sveiki, aš nuvažiavau į Pilvoškio miestelį, ten visi tave žino, čia nėra gerai. Vdogas, labiau totalus dogas. Pastebėtas Malinauskas, užkasti lavoną, čiuvas rodo vaikam. Slaptas vandens parkas, kariuomenė, nuplauta eglutė. Aktualinė naujo sodžio mūšis, iki dingi asmenys, ekspres magis, slapti dokumentai, rasti geo kečia. Komolinio užkastas milijonas, remontas, slaptas sankitas, keistas įmonės, krentatės dronai, 47 autobusas, maso naja. Klebaniškas sprogdintojai. O dar to progo, maisiu padėpuoti Eliziejus, atliekama lepa, visos kortos atverstos. Tai ką, hebra, mano dėpuoti, žinoma, visi dėpuoti. Tai ką, pradėkim, gerą klausimus. Desant bito nešina, kaip jums gyventi. Pakaukti kaip senti, negučiniai pendi, neaiškina kaip apsilengti. Trys linijos ant mano rūbų, skatina mane vengti. Gyventi, žvengti, planas neblogas, kalėjimas rokas, nebaisus, net blokas. Vienas į čiūvą, kuris dar mokos, jokios bobos, neįdomus. Nelėjimo, ne nuomon, jie tavo, jie ne tavo, tik tavo eilė. Persis sakysi, kad tik alė, sakas, kad nėra mintise, nespės, jeigu tai gerai slėp. Nėra kas slėp, nėra kas slėp, slėp, nėra kas slėp. Marijai, statytas taikykis, dabar visų ką laikykis, dabar suprasi, kad leiškia pyktis, tavo hadė, tau daužimas viltis. Nukrakandas, kad leidžiamas jiltis, traukia žemyn, leidžiamai kiltis, galvojkinis, nėrestis mintis, pabaiga, galutinis kirtis, kutinis kirtis, gal nukapuoju, gal nukdargi, dar kursimuoju, kartą ir vieną, nepapuoju. Kortas atverstas, man nebėra kur bėgt, pikų damą, tūzą, jų neketina slėp, su jas ašaros, lėdo nebenoju jų ir dėt. Bet jau savo kelią einu ir vėl. Ir vėl, ir vėl einu tamsių kelių, kur nėra kitų. Vienu žodžiu, šiam kartą mane užteks, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laikas, subscribe, aš buvau, kitų visi kartu.